Sveiki, kadangi bulvės pasodintos jau kaip ne kaip, o vis tiek reikės jas ir nukast. Dabar kuo tas bulvės reikės nukast. Paprastai ar ir su kanabėku kapstyti jau net į laiką atsibodo paprasčiausiai. Padariau, tokia buvau padaręs bulviakasė prie nevos motoblokų. Dabar, kaip matot, iš jos jau nekažinkas ir liko. Kiek liko tiek, susinaudos kažkur. Dabar kas padariau, bandžiau, kas nieko su ja nesigavo, nes yra kaip. Vienas dalykas sunkiai, apsisukimui labai sunku ją pasikelti, gal per daug masyviai padariau. Toliau antras dalykas, sunkiai traukia labai. Kapstosi, nepavelka šitą vietą iš karto, čia pilna viskas būna, žemių užsikasa, pilni žabtai, žemių nepajėgia iškartyti, viską užkemša, sustoja vietoje ir cypia diržas, reikia ten gaunasi nesąmoniai. Todėl po pirmo pabandymo teko šitą mintį laidot. Kadangi nepavyko, tai nuvažiavau į Litagrą, nupirkau tokią bulviakasę. Ir vieną sezoną atkasiau su ją, dabar nežiūrėkit, kad čia gražiai juoda, aš ją paprasčiausiai perdažiau. Kol kas dar laikosi, bet jaučiu, kad leisiu šiai į marčias. Viskas čia su ją būtų kaip ir normaliai, iškasa išverčia tas bulves, nors su bulvių lieka šiek tiek po žemę. Todėl vėlgi sugalvojau kai ką kitaip. Nenorėjau aš gadinti žolę tos bulviakasės, kur Litagroj pirkau, todėl paėmiau, padariau naują. Dabar panaudojau nuo tos pirmo varianto tos mėlynos bulviakasės, kurią rodžiau. Kurią tokia ne viena ar matė kažkodėl, kad atrodo kasa, man nekasi, nežinau. Gal kažką netai padariau. Paėmiau tos bulviakasės dalį ir padariau šalį. Plūgą tą bulviakasę tokia kaip ana principu ir sujungiau į krūvą, padariau tokį hybridą. Čia dabar, aišku, yra reguliuojasi kampas paties nuo rago. Dabar visas tas mechanizmas pavara. Eina dirželis. Ir tempika suka. Čia įsitempia, kad neimtų uždėti atkabinant, tvirtinasi, čia jau prasukau ant varžtų, kad nejudėtų stabiliai, stovėtų, nekristų diržas. Toliau stovi. Kaip matom, ekscentrikas ir švaistiklis. Ir ką jis daro. Užkursiu, parodysiu. Esmė ta, kad dirbant bulviakasiai šitą visą šakį, ji šokinėja. Kad geriau iškratytų bulvės, neliktų bulvių po žemę. Dar nebandyti, dar bulvės, kai tik pasodintos, dar iki kasimo reiks palaukti. Kaip tai pasiseks, pasistengsiu parodyti rudenį. O dabar kursim, žiūrėsim, kaip tas reikalas dirba. Palyginimui šalia pridedu paprastą šelkėlą, yra identiškai vienodai, tik tai tiek, kad nagai tiek ratosi.
Dabar dar vienas iš variantų, kadangi turėjau visą šitą, jau buvau pasidaręs guliavietę, ekscentrikas, švaistiklis, viskas buvo nuo anos bulvekos, jis pats rėmas panaudota pusirėmų, tik tai šitą galą dadūriau. Todėl padariau taip, kad nuo diržo suktų. Dar buvo tokia mintis ir buvau pradėjęs bandęs daryti. Tai ratukas. Toks, kaip matot, kiaušinio formos. Buvo mintis tokį ratuką. Tiesiog nedarant viso šito mechanizmo, tokį ratuką pakišt va kažkur čia. Kad važiuojant ant to ekscentriko kiaušinio formos ratuko viskas siūbuotų nuo kreivo rato. Galima galbūt padėti šarnyras, kad iš šoną sukinėtųsi kažkokį kreivą ratą. Čia fantazijos reikalas yra. Manau, kad nesunkiai įmanoma padaryti. Dabar dar vienas momentas. Čia matot pilkos spalva. Šiek tiek matyt paapačia, gal čia kažkur gerai matysis. Va, šita vieta, ant ko ašelį važiuoja šarnyras. Čia yra tekintos tokios įvorės prisukamos. Šakiai pati stovi ant skersai įvirintas pirštukas. Ir čia tokia vieta, kur pastovė papulžemių vieta, kuri kentės. Taigi dėti ant kažkokias brandinės įvorės ir guoliukus, kažkokius pastovė pribyrė žemių, su jais pastovė ir ten, vieta, kuriai, kaip sakiau, kentės. Todėl padariau sprendimą tokį, įdėjau įvorės plastikinės, iš paprasčiausiai vamzdžio, vandentiekio plastikinio vamzdžio, spjau galiukus ir įkišau. Tai čia du varžtai atsisuka ir viskas pasikeičia. Jeigu netgi ir laukuose matysiu, kad jau įvorės išdėlė, tiesiog pasipjaustyt galiukų šito vamzdžio ir turėti atsargos, kad būtų galima pakeisti. Labai lengvai ir greitai pasikeičia. Tai va, o rezultatai, kaip ten bulvės kasis, kaip ten byrės, tai viskas bus matyti rudenį.